Pastatas ir veikla, dėl kurių nebaigiamos laužyti ietis. Vis dar tęsiasi diskusijos dėl kino centro Garsas ir būsimojo Stasio Eidrigevičiaus menų centro. Kelias valandas trunkantys susitikimai, kuriuose dalyvauja ir kultūros ministerija, tapo skirtingų pusių nuoskaudų, priekaištų, kritikos išsakymo vieta. Tuo tarpu kompromisu bendro sutarimo nėra iki šiol. Turbūt ne veltui vienas diskusijos dalyvių ją pavadino tiesiog psichoterapijos sensu. Sėkminga diskusijos nevadina ir pati kultūros ministerija. Diskusija visą laiką yra sveikintinas dalykas, kaip mes čia matuosime. Matyt, kad pats geriausias rezultatas diskusijos polemikos būtų rastas sprendimas šioje situacijoje. Deja, kol kas negalime pasakyti, kad mes turime tą aiškų sprendimą ir pozicijos abiejų pusių pakankamai daug skiriasi, kad mes galėtumėm laikyti šią diskusiją kažkaip labai sėkmingą. Tam, kad būtų statomas Stasio Eidrigevičiaus menų centras užtikrinant finansavimą, kultūros ministerija paprašė Panevėžio miesto savivaldybės iki kovo 15 dienos pateikti porą dokumentų. Vieni teisiniai, kurie įrodytų, jo galioja statybos leidimas. Statybų leidimas yra kaip ir galiojantis, tai dėl šių aplinkybių matyt, kad klausimų labai ypatingų neturime. Tai kultūros ministerija, svarbu pabrėžti, nesiaiškina ir neturi galimybių aiškinti statybų leidimo išdavimo aplinkybių, kurios kartais yra keliamos. Bet mes žiūrime, ar tas statybų leidimas yra ir ar jis galiojantis. Šiuo atveju statybų leidimas yra galiojantis ir patvirtintas teismo. Tas sprendimas teismo nėra apskųstas. Antrojo dokumento, raštiško Stasio Eidrigevičiaus sutikimo dalyvauti projekte, savivaldybė dar nepateikė. Tačiau tam turi laiko iki kovo 15 dienos. Šioje vietoje matyt, reikia lukterėti, reikia tęsti pokalbius, aiškintis aplinkybės ir situaciją ir tikėtis, kad sprendimas bus rastas. Dėl kino centro Garsas pastato griovimo darbų ministerija pozicijos nekeičia. Ne visai būtų atsakinga imtis kažkokių tai darbų, nežinant visų aplinkybių ir neturint galutinio atsakymo. Kada tas atsakymas bus gautas? Tai priklauso ne tik tai nuo kultūros ministerijos, nors mes kaip ir ėmėmės to dialogo atkūrimo inicijavimą vaidmens šioje visoje istorijoje su menininku. Ir tas sugrįžimas Eidrigevičiaus į dialogą yra įvykęs. Bet tų klausimų yra pakankamai nemažai. Tikimasi, kad dalį klausimų, ypač susijusių su menų centro veiklos modeliu kryptimis įveiklinimo, atsakys savivaldybė sudaryta darbo grupė, į kurią įeina ministerijos, savivaldos, Stasio Eidrigevičiaus atstovai, šalies kultūros ir meno vadybos ekspertai. Tuo tarpu kino centro griovimas sustabytas iki pirmadienio, vasario 15-osios. Ar šis terminas bus pratęstas, savivaldybės komunikacijos specialistai per visą darbo dieną atsakymo taip ir nepateikė.